Tarptautinės krepšinio federacijos arbitražo tribunolas nusprendė patenkinti buvusios sostinės ekipos krepšininko Justo Sinicos ieškinį prieš Vilniaus Lietuvos ryto klubą ir priteisė puolėjui bei jam atstovaujančiai agentūrai per 1 milijoną litų kompensaciją dėl neteisėtai nutraukto kontrakto. Ar tokio sprendimo tikėtis iš FIBA arbitražo tribunolo? Nu jo, tokio, bet tai gal aš geriau nekomentuosiu, skambinkit mano agentui, su juo daugiau pašnekėsiu. Kada galvojat atgauti uždirbtus pinigus? Kada noriu gauti? Taip, kada galvojat gausit? Ko greičiau padėjau. Ženevoje įsikūręs FIBA arbitražo tribunolas pripažino, kad praėjusiu metu rugpjūtį Lietuvos rytas pažeidė sutarties sąlygas, nutraukdami sutartį su šlaunies traumą patyrusiu krepšininku. Už per paskutinius du sezonus, kuriuos Sinica turėjo praleisti sostinės klube, negautas pajamas krepšininkui priteista 790 tūkstančių litų kompensacija. Dar 136 tūkstančių litų bei 5% dydžio metinės palūkanas Lietuvos rytui teks skaičiuoti už 2008-2010 metais Sinicai neišmokėtas premijas ir dalį atlyginimo. Tai buvo labai tikėtas sprendimas, kitokios baigties mes ir nesitikėjome. Visi viešpatavo teisingumas ir mes tikrai nesitikėjome jau kitos scenarijos. Be to, FIBA nurodė klubui kompensuoti per 30 tūkstančių litų siekiančias puolėjo išlaidas, patirtas dėl praėjusį birželį Austrijoje atliktos klubo sąnario operacijos. Nors Sinica tuomet atstovavo Lietuvos rytų, jam teko mokėti iš savo kišenės. Sostinės krepšinio klubo atstovai šią temą nėra linkę diskutuoti. Pasak jų, niekas jiems nepateikė jokios medžiagos. Nieko nežinau. Dar nesusipažinot? Ne, nieks nieko neatsintė. Neturit. Tai kol neturite tos medžiagos, nieko nežinau, tai nieko įvairiai. O ką čia gali sužinot, kas čia įdomaus kiek? Leisti vykdyti Lietuvoje arbitražo sprendimą turės Lietuvos apeliacinis teismas. Apeliaciją galės pateikti abi pusės. Tomas Ramanskas, Sport 1 žinios plus Vilnius.